Labą dieną. Šiandieną gaminsime tarkuotų bulvių cepelinus. O ką iš pradžių reikia padaryti? Bulvės užaugdyti pirmiausia reikia. Sveikinkis su žiūrovais, moji bulvekasi atvykusiais. Į bulvesodinį, jeigu bulvekasi. Ne, bulvesodį. Tai va, čia mo turi bulvių, net nesimato galo lauko. Eik tu. Žodžiu, belekė. 8 vagos bulvių. 12, ką tik skaičiavai. 12, o tai čia bus kas. Saugūnai dar bus matelį, matelį leisk. Parodyti. Va, mo sudina bulvės. Remo. Mo sodina bus į Romui valgyti ir matai visiems. Tai ir mes sodinam, bet aš sakau, mo čia šiaip robotų darbas iš tikro. Gerai, robotų. Ne, nu rimtai. Nes patys tie robotai. Nu aš tai ne robotas. Labai malonu prie žemės prisilieti. Nu gal kokiam 5 minutėm, bet ne. Bet ne ištisai čia kelias valandas. Kiek jau čia ištisai? Valandą laiko. Va, bet jau saulė leidžiasi. Vakarop. Neaišku, ar spėsim. Eik. Dar 3 vagos liko, jis nespės. Humoristas tu. Tai dar svogūnai? Nesodysim, jau mūsų svogūnai. Sodysiu atvažiausia aš. Trečiadienį. Vamo, sodina. Rankiniu būdu. Taip, geriausias būdas. Labai va, užkasiu, va, į palaidotą. O kodėl taip negražiai keikiasi prie žiūrovos? Ačiū už talką. Na tai parodi, ką čia padarėm. Papasakau. Nu tai pažiūrėjau, pasodinom bulves, einam namo, saulutė leidžiasi. Kiek pasiem kilogramų? Kibirų, kiek maišų? 9 kibirus. Ar gal daugiau ne? Kiek eilių prisodinam? 9 sagos, turbūt čia 3 tuščios bus svogūnai ir morkos į brokėliai. Viskas, aišku. Aišku. Kaip tas savo bulves? Tai didelės. Taip. Tai sakai, kad mažas bus. Tai matai, kaip užaugo. Bet Romai po keru va. Nedaug. Nedaug. 4 bulves, jeigu 6, tai va, mažesnių būna. O taip, tai tikrai nedaug. Tikrai nedaug. Nu, bet dar skūstis tiek nereikia, kiek tau reikia skundysi. Jo, va, pažiūrėsiu, tas fainas. Gerai. Tai ką, baigi nukast, mo? Taip. O kodėl savo subscriberių nepaprašai, kad padėtų? 500 žmonių, tai čia žinai per kiek laiko nuimtų tas bulves? Be 10 minučių. Eik, no. Pažiūrėk, kokių runkelių prisidėjo į točkę. Aha. Va, kokie gražus, pažiūrėk. Pažiūrėk, va čia. O, turbūt gerų chemikalų pripilė. Jokių chemikalų, Romuti. Matai, tokia ta žemė vaikelį vasarai, čia tiko jom. O dar sakėjai nebus? Jo, sakiausiai nebus bulves. Man čia reikia tave nufotkinti, kad turėčiau ką uždėti ant video. Prašau, o didžiausia ant viršaus reikia užsidėti. Aha, užsidėk tas didžiausias ant viršaus. Važiuojam namo. Niekas mo tau nepadeda. O tu būtum geras anukėlis, tai tu padėtum. Gerai, imk, pafilmuosiu tu. Matau, kai tu eini. Tai va, padedu mo, niekas nepadeda. Šaunuolis. Tai kokių čia chemikalų naudoji, kad tokios didelės? Žolės pūdytos. Taip, Romai, matėk, kiek buvo žolės pridėta? Nelabai. Neatsimeni. Viskas urdienį Romutį ištaškytą toj dirboj buvo. Nu, žiūrėk, mo, dar skundėsi, kad bulvių nebus. Labai daug. Pilnas rusiukas. Taip. Labai gražus dalykai. Dabar nuskusiu bulvės. O tu moki skusti, ką? Padėjai nuo seną kartą? Esu padėjęs. Nu, pažiūrėsiu, ot man paimsi ir padėsi. Nuskusti šiandien, jeigu nori cepelinų valgyti. O kas filmuos? Nereikia, kad filmuotų kiek čia skuta žmonių, bet padėsi greičiau bus. Na, pamerkėm į šaltą vandenį. Nu, dabar tarkuosim vandenį. Spausime masę, tarpių masę. Koks maišas specialus? Taip, gražus. O. Čia gali ir daugiau? Ai, sunku, Romai.
pilnai nereikia išsunkti. Nereikia, ne. Va. Čia dabar perkeliam. Taip. Va. Vandenuką čia tą skaisti kitą bliūdą, ką nusuvė tik rakmolas. Paruošime cipeliną įdarą. Nu, ką čia darai? Svogūnus supjaustum smulkiai. Porą svogūnų. Taip, čia vienas didesnis, kitas mažesnis užteks. Subėrėme mėsytę. Subėrėnam, čia yra džiovyto baziliko lapeliai. Kas dar? Ir pipirus. Šaukštelis nubrauktas. Druskos čia gal reikia šaukštus čia paimti. Ir druskytės. Ar jau čia bus per daug? Va. Viskas. Ir viską išminkome. Nustatėme vandenį, kad virtų cepelinam. Nu va. Dabar eisim ruošti tešlą. Nupilam skystį. Lauk išpilam. Va. O krakmolas sudėsim į tarkius. Kokybiškas. Tau taip visur kokybė. Nu na, sumaišy dabar viską. Nu jo, tai viską sudėsim. Tai receptą, kaip visada, galėsit atrasti nuorodoje apačioje. Taip, krakmolą sudedam. Visi ir sudėsiu. Taip, sėk visą sudėsiu romės čia. Grandydą negalima. Čia druskos ir čia. Santra. Užteks drąsiai. Vis tik dėsim dai vandenį druskos. Nebūtų sūro. Ir išminkome. Namo. Paimam masės. Padarom tokį blyną. Ir įdėsim mėsos. Va, sulenkiam kraštus. Spaudžiam. Nu, vaigausis. Cipelinas. Tai sugalvoji padaryti dar ir suvarškę. Aš pasidarysiu savo suvarškę, tu tai nemėgsti, o man tai labai skanu. Va. Tai darimas tas pats, ne? Tas pats, aišku. Aš nieko nedėsiu, nei druskos, nei nieko, nei kiaušinių į tą varškę. Bet galima. Galima dėti, bet man čia nereikia. Galima spirgų įdėti. Spirgų. Rūkyto šonės galima dėti tą varškę. Nu taip, taip. Bet čia nereikia man nieko, nei šoninės, nei nieko. Padarysim apvalius kamoliukus. Čia mano bus cepelinai. Tai visur tris ir suvalgysi. Du. Tris. Tau paliksiu trečią. Tai manau, kad ir tris suvalgysi. Gal tris suvalgysiu. Aišku. Su mėsą nevalgysiu ir bus... Važiuoju, dar nupirksiu varškės, pasidarysi savo ko dar kelias. Net nesapnuo gerai. Man gana bus romai. Dėsim trupiną šaukštelį druskos plovą. Iški čiučių dada dėsiu aš. Nu tai ką darai, į podą dedu virti. Nu va, sudėsim. Kiek laiko virs? Nu kokį 15 minučių drąsiai. Užteks tau 9? Užteks gal, šiandienai. Nu, gerai, laimingai išvirkit, nesuirkit.
ruošiamas padažą supilinam. Nu, kas dabar? Dabar lauksim, kol suspirgės. Supjaustysim, va, šaunė supjaustyta. Supjaustysim svogūnus paskui. Supjaustysite, kad aš čia vienu. Arba padausia dėl. Ir kiek laiko pakepsi? Nu, kokias 3 minutės, tai bus viskas gatavo, paruoštas padažas. Gražus tikrai cepelinai. Nu. Bet tu čia prisukai jie apsakybą? Nu, ne. Nu, tik ta lengva verda. Nu, va, o, mykšti. Mykšti tavo cepelinai. Viskas. Tau dėti iš karto 5. 2. Aš žinau, kad 5 tau reikia įdėti. Nu ką, dabar paragausiu, žinoma. Linksmoji dalis prasidės, ane? Galime taip sakyti. Oi, kaip man karšta. Va, kaip atrodo. Jei nesate ragavę lietuviškų cepelinų, būtinai pamėginkite. Cepelinus galima valgyti ir be spirgų, bet dauguma lietuvių mėgsta juos riebius. Bet galbūt jūs nelietuvius. Na, svarbiausia, valgykite taip, kad jums patiktų. Nu, labai jau čia toks paprastas receptas. Iš esmės be jokių įmantrybių, bet cepelinai tiesiog nuostabus. O dabar nuo ten puodų skrapšto, tuoj parodys ir savo suvaraškę cepelinus. Va, prašau, mano cepelinas koksai. Tai dabar tave pakalbosiu. Nenori mano paragauti cepelino? Paragausiu po to. Duosiu aš tau vieną, galėsi suvalgyti, ne tik paragauti. O, kiek daug braškių. Kaip čia jisai atrodo? Čia galima sėti tą varškinėtų lapelį, bet ai. Pamiršau už. Skanus romai cepelinas, tikrai. Pavyko gerai. Pavyko, labai geri. Labai gera tešla. Minkšta tokia išėjo. Ačiū, kad žiūrėjote. Pabandykite pasidaryti. Pasiseksiu jum. Iki malonaus. Jei patiko video, paspauskit like, pasidalinkite su draugais, neužmirškite prenumeruoti kanalo. Taip pat galite paspausti varpelį, tuomet gausite pranešimus apie visus mūsų keltus įrašus. Ir būsite pirmieji, kurie pamatys video. Taip pat norėtume jūsų paprašyti apsvarstyti galimybę mus paremti aprašyme esančiais būdais. Mes skiriame vis daugiau laiko naujiems įrašams sukurti, todėl būtų nuostabu, jei nuspręstumėte mus paremti. Šiuo metu video kokybį gerinti labai norėtume įsigyti mokamos muzikos licenciją, mažą LED šviestuvą bei dar keletą mažesnių dalykėlių. Mes gauname kiek daugiau nei $1 per dieną už YouTube parodytą reklamą, o visus pinigus skiriame maisto produktams receptams nupirkti. Todėl jūsų parama, nesvarbu kokio dydžio, mums labai padėtų. Ačiū ir iki kito karto. Cheers. Papuojam blyną. Biškai nespėjau.